Šuolininkė į aukštę Airinė Palšytė svaigo nuo sveikinimų gausos grįžus į Lietuvą. Naująją Europos čempionę sveikino ir artimieji, ir sporto visuomenės atstovai. Palšytė tvirtai rankoje laikė auksinį medalį, apie kurį slapta tik svajojo. Aš tikrai negalėjau net svajoti apie rekordus ir apie tokius aukščius ir kad antrąją vietą aplenksiu net 7 centimetrais, bet tikėtis kažkokio stabilumo ir kad man gali pasisekti, tai tikrai buvo realu. Šiais metais įveikus Lietuvoje 2 metrus, manau, jinai jau šiek tiek dar labiau užaugo kaip sportininkė ir tikėjo labiau savimi. Palšytė Europos uždarų patalpų čempionės titulą Belgrade užsitikrino įveikdama 1,96 cm aukštį, tačiau ryžosi šturmuoti Lietuvos rekordą 2,1 cm. Antrasis mėginimas buvo sėkmingas, po kurio ašarą ištryško ir sportininkės treneriai, ir pačiai Palšytei. Šuolininkė neslėpė, kad po fiasko Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse ryžosi permainoms. Buvau labai nusivylusi ir buvau tikrai gilioje depresijoje ir man buvo labai daug diskutuojama ir su trenerė šnekamas, ir su sporto mokslininkais, ir su naujais psichologais pradėta dirbti ir tiesiog buvo keičiami tam tikri treniruočių būtent elementai, taip pat išėmėme vienus dalykus, bandėme kitus, aš kardinaliai pakeičiau savo bėgimą, kas yra labai sudėtinga, dažniausiai sportininkai nesiryžta tokiam pokyčiams. Airinė Palšytė kilusi iš sportiškos šeimos. Tėtis Aurimas buvęs krepšininkas, mama Daiva sportavo jaunystėje. Pati Airinė pasirinko lengvaatletės kelią, nors vaikystėje ir dainavo chore, mokėsi baleto paslapčių ir net žaidė krepšinį. Naująją Europos čempionę artimieji sutiko Vilniuje, nors neretai lydi į svarbiausias varžybas. Tuo metu važiavome mašinoje ir žiūrėjome per telefoną, tai tikrai daug emocijų, daug visko buvo galvoje. Tiesiog norėjusi kuo greičiau pasveikinti gyvai. Darbo be galo daug įdėta, asmeninio gyvenimo beveik jokio ir to poilsio reto minutės, ir kur mes bent jau stengdavomės, kad palepint. Kad tikras, tai nežinau, bet nučiupinėtas, tai tikrai, nes visiems buvo labai daug rodytas ir per daug rankų perleistas. Palšytė tvirtina, kad laiko ilsėtis daug neturės. Jau rytoj skubės išbandyti specialiai jai rėmėjų pagamintus varžybų batelius. 24 lengvaatletė iki vasaros sezono pradžios varžybose dalyvauti neketina, bet slapta galvoja apie naujus rekordus. Kiek man pavyks peršokti virš 2 metrų, tai čia tiesiog kartais sėkmės reikalas, kartais tam tikro talento, galbūt genų, treniruočių, darbo ir kitų aplinkybių. Tai manau, kad nereikėtų savęs riboti ir taip aš žinau, koks yra pasaulio rekordas, bet jeigu žmogus užsidės pats savo ribas, jis labai vargiai tikėtina, kad jas peržengs. Šią vasarą Palšytė varžysis Deimantinės lygos varžybose, rugpjūtį jos laukia pasaulio lengvosios atletikos čempionatas Londone. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.